看。Ką čia darot? Čia žmogus prašė kelių. Ką prašė? Aš galiu paskambinti to žmogui paklausti, ar jis su jumi pažįsta? Nežinau, pažįstamės iš kapinių važiavo. Tai man tas pats, o ką jūs čia darot? Noriu šio pafilmuoti. Mes plytas turime. Plytas? Taip. Negalima. Nešiukšlės tokiais būdais. Nešiukšlės. Tai gerai, jeigu nešiukšlės. O ką? Plytas. Nu, plytas galit gal ir mes. Tik plytas. Paklausiu, numerius turim. O jūs...